padarai irgi dar padarai išliekamą darbą. Kam tas įdomu ir lingvistika? Čia tik tai tie emigrantai taip susigalvoja, kad ta lingvistika, lituanistika svarbus dalykai yra. Vienas iš daugelį kitų. Teisingai, ir kitų dar neturi tokių iš daugelį kitų, tai ką darom? Didelis dalykas. Ten jie dabar visi dabar amžinsis ir Bradūnas savo save amžinsis ir ten visi tie dabar prieš žiuntę. Atsidarė toks ir dabar ploga, tai visi savo memorialimu susidėjo. Nu, žinai. Kur yra vietos. Tai tavo žinai amžinsis. Tai tarė, irgi tenai kokią lentą savo, kad įsikalo. Nu, tai žinai, tiek daro. Jinai išvažiavo mažo mergaitį ir jį neprarasto Lietuvą yra. Ta, kas reiškia? Reiškia, jis...